niekada nepagalvočiau, nepasijuokčiau, galbūt iš to, kad nemiegojau jau antrą naktį. Spaudžia, kas nuo karto spaudžia, kažkur ten, kur širdis prisiminus tavo veidą. Myliu, turbūt aš tave myliu, kažkoks keistas jaudulys dabar mano krūtinį, mano meilė, jau širdis. Labą dieną. Labą dieną. Koks jūsų vardas? Kamilė. Kamilė, kaip jaučiatės? Jau viskas, jau padainavo. Gerai. Gerai. Žiūrėkit, nieks netisuko, o jinai jaučiasi gerai. O tai kaip kitaip? Šaunu, paplokit ką, nes tikrai. Aš netisukau galbūt dėl to, kad kartais nėra užtikrintos improvizacijos ir jos tokios... Čia mestelėjau ir toks nėra visumos dainuoti. Tai tas turbūt mane šiek tiek ir atmetė. Šiaip improvizavo jinai, daug repetavo, daug bandė, daug kažkaip savai padainuoti. Tai gal perdegė? Nemanau. Kaip ir skanus patiekalas, bet net negali įvardinti, ką tu valgai. Tai ar kokio pipiriuko, ar kažko to bent jau man asmeniškai nebuvo. O jeigu aš jau noriu klausytis, kaip atliekamos natos, o nepajuntu kažkuo kitu, tai reiškia, aš jau turbūt ir neleisiu jam paspausti. Nu, gerai. Ačiū tau labai. Gerai, paleiskit jau. Teisinasi. Jau. Ką tu klausai? Kas tau patinka? Man asmeniškai tai patinka labai daug įvairių atlikėjų, bet mano idealas tai Michael Jacksonas. Aš paauglystėj visą kambarį buvau užsiklijavus plakatais Jacksonas. Bet jai labai patinka ir jinai moka padainuoti. Tikrai jau tokia fanė. Aš tik noriu palinkėti didelės sėkmės ir neprarask to pozityvumo. Mylėk toliau ir tave tikrai pamils. Gerai. Ačiū labai. Ačiū tau. Visą.